Garbė Jėzui Kristui, mėly Lietuvos televizijos žiūrovai. Kaip ir kiekvienais metais, sveikiname Jūs iš Kryžių kalno šventovės. Susirinkome pagerbti kryžiaus ir paprašyti, kad kryžiaus ženklas kiekvieną iš mūsų lydėtų visą gyvenimą. Vilties ir meilės ženklas. Ramybė Jums Mėlėjai televizijos žiūrovai, brangus broliai ir seserys, nuoširdžiausiai sveikinu apaštalinį nuncijų, mėluosius vyskupus iš Lietuvos, Latvijos Jelgavos vyskupą, brolius kunigus, vienuolius ir vienuoles. Nuoširdžiausiai džiaugiamės, kad šiandien mūsų tarpe ministras pirmininkas. Ačiū už dalyvavimą. Sveikinam Seimo narius, mūsų miesto merą, rajono merą, visus valstybės, vyriausybės atstovus. Sveikinam ir džiaugiamės, kad po 22 metų pertraukos nuo tos valandos, kada popiežius Jonas Paulius II čia aukojo šventąją mišių auką, šiandien pirmą kartą aukosime šventąsias mišes, o prieš tai pašventinsime šią atrestauruotą koplyčią, kad joje galėtume švęsti šventąją mišių auką. Brangus broliai ir seserys Kristuje, šiandien susirinkome dalyvauti Kryžių kalno atlaidų šventėje, kurios metu pašventinsime atnaujintą koplyčią, kur šventasis Jonas Paulius II 1993 rugsėjo 7 lankydamasis Kryžių kalne aukojo šventąją mišių auką. Tegul ši koplyčia bus susikaupimo, maldos ir ramybės vieta visiems tikintiesiems bei piligrimams, kurie ieškos Dievo suraminimo, prašydami pagalbos, nuoširdžiai kviečiu visus dalyvauti šioje iškilmėje ir melsti Viešpaties palaimos. Melskimės. Visagali gailestingasis Dieve, Tu savo vyskupams ir kunigams suteikiai ypatingą malonę, kad pašventini visą, ką jie tavo vardu laimina. Todėl maldaujame tave, maloningasis Viešpatie, pašventink šią koplyčią, kurią mes skiriame tavo garbei, bei palaimink, ką mes laiminame. Dėl savo šventųjų nuopelnų pašalink nuo šios vietos piktojo įtaką ir atsiųsk čia ramybės angelą. To prašome per Kristų mūsų Viešpatį. Šių aukoje, kaip matome, gieda Šiaulių švenčiausios mergelės Marijos nekaltojo prasidėjimo bažnyčios parapijos choras. Šventąją mišių auką.
Prima di celebrare questa Eucaristia vorrei dire che sono contento di questa occasione di celebrare la prima volta in questo altare dopo San Giovanni Paolo II. È una giornata che è molto simile a quella che era quando lui celebrò in questo altare. Visų pirma, prieš pradėdamas aukoti šventąją mišių auką, noriu pasidžiaugti, kad galiu aukoti po praėjusio ilgo tarpo šventąją mišių auką čia, kur aukojo šventasis popiežius Jonas Paulius II, tuo metu, kai oras buvo panašus kaip šiandien. Broliai ir seserys, ruošdamiesi švęsti išganimo paslaptis, prisipažinkime nusikaltę ir melskime Dievą atleidimo. Prisipažįstu visagaliant Dievui ir jums, broliai ir seserys, kad labai nusidėjau mintimis, žiojais, darbais ir apsileidimas. Esu kaltas, esu kaltas, esu labai kaltas. Todėl prašau iš menčiausiąją mergelę Mariją, visus angelus ir sventosius, ir jūs, brolijas seseris, melsti už mane viešpatį Dievą. Te pasigaili mūsų visagalis Dievas ir atleidis kaltes, te nuveda mus ir anžinai gyvenimą. Garbė Dievo aukštybėse. Dabar kartu vienydamiesi su čia kryžių kalne esančiu choru, giedosime garbės himną, šlovindami savo Dievą, Tėvą ir Sūnų ir Šventąją Dvasią. Pirmieji himno žodžiai iš angelų lūpų Betliejaus piemenims, skelbiantis garbę Dievui ir ramybę žmonėms, kuriuos Dievas myli. Iš mūsų visų širdies dabar teskamba šis vienybėje garbės himnas, kad būtume visi kartu viena. Čia kryžių kalne ir visi prie Lietuvos televizijos transliuojamų mišių.
Dieve, norėdamas atpirkti žmoniją, tu vienatinį ant savo sūnį skiriai kryžiaus dalyje. Suteik mums malonį čia žemėje pažinti kryžiaus paslaptį ir danguje jaustis atpirkimo viesas. Prašom per mūsų viešpatį Jėzų Kristų, tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi šventąja dvasia gyvena viešpatauja per amžius. Po pradžios maldos dabar kartu visi klausykimės šventojo rašto ištraukų. Biblijoje Dievas nuolat kalbina savo tautą, savo numylėtosius žmones. Te atveria viešpats mūsų širdis jo žodį išgirsti ir priimti. Iš skaičių knygos. Izraelitams kelionėje pradėjo kristi nuotaika. Jie ėmė bruzdėti prieš Dievą ir Mozę, murmėdami: kamgi jūs išvedėte mus iš Egipto? Kad mes išmirtume toje dykynėje, kur nėra nei duonos, nei vandens. Mes šleikštuojame nuo to presko valgio. Tada viešpats užleido tautą nuodingomis gyvatėmis. Jos ėmė gelti žmonės ir daug izraelitų išmirė. Žmonės ėjo pas Mozę ir prašė: mes nusidėjome, kildami prieš viešpatį ir tave. Melski viešpatį, kad jis išgelbėtų mus nuo gyvačių. Ir Mozė meldėsi už tautą. Viešpats atsiliepė Mozei: pasidirbdink gyvatę ir iškelk ant vėliavos koto. Kiekvienas įgeltasis, pažvelgęs į ją, išliks gyvas. Taigi Mozė padirbdino iš vario gyvatę ir iškėlė ant vėliavos koto. Dabar, kas gyvatės įgeltas, pažvelgdavo į varinę gyvatę, išlikdavo gyvas. Tai Dievo žodis. Я в нём был того щирь.
Antrasis skaitinys iš Šventojo apaštalo Pauliaus laiško Filipiečiams. Kristus Jėzus, turėdamas Dievo prigimtį, godžiai nesilaikė savo lygybės su Dievu, bet apiplėšė pat save, priimdamas tarno išvaizdą ir tapdamas panašus į žmones. Jis ir išorę tapo kaip visi žmonės. Jis nusižemino, tapdamas klusnus iki mirties, iki kryžiaus mirties. Todėl ir Dievas jį išaukštino ir padovanojo jam vardą, kilniausią iš visų vardų, kad Jėzaus vardui priklauptų kiekvienas kelis danguje, žemėje ir po žeme, ir kiekvienos lūpos Dievo Tėvo šlovei išpažintų, Jėzus Kristus yra viešpats. Tai Dievo žodis. Pasiruoškime Evangelijos paskelbimui. Dabar čia kryžių kalne giedamas Aleliuja, hebrajiškas šūkis šlovinkim viešpatį, te sveikina prisikėlusi mūsų viešpatį Jėzų Kristų Dievo žodį, padovanota mūsų gyvenimui mums išgelbėti. Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Joną. Garbė tau, Viešpatie. Jėzus pasakė Nikodemui: niekas nebuvo pakilęs į dangų, kaip tik žmogaus sūnus, kuris nužengė iš dangaus. Kaip Mozė dykumoje iškėlė žaltį, taip turi būti iškeltas ir žmogaus sūnus, kad kiekvienas, kuris jį tiki, turėtų amžinąjį gyvenimą. Dievas taip pamilo pasaulį, jog atidavė savo vienatinį sūnų, kad kiekvienas, kuris jį tiki, nepražūtų, bet turėtų amžinąjį gyvenimą. Dievas gi nesiuntė savo sūnaus į pasaulį, kad jis pasaulį pasmerktų, bet kad pasaulis per jį būtų išgelbėtas. Girdėjote Viešpatie žodį. Broliai ir seserys, kryžių gerbė milijardai žmonių pasaulyje. Kryžius yra įspūdingas ir labai stiprus ženklas, neleidžiantis abejingai praeiti pro šalį. Kryžių kalnas, ant kurio stovi tūkstančiai kryžių ir kryželių, dar stipriau veikia mūsų protą ir širdį, nes čia už kiekvieno pastatyto kryžiaus slypi konkretaus žmogaus gyvenimo reikšmingi faktai.
kai sovietai su buldozeriais nušlavė kryžių kalną ir panašiai norėjo jį nušluoti iš lietuvių sąmonės, tai net nešė lauktų vaisių. Žmonės naktimis, net rizikuodami susilaukti didelių nemalonumų, nešė ir statė kryžius, melsdamiesi, kad greičiau pasibaigtų tironija. Būtų įdomi knyga, jei kas surinktų istorijas, dėl ko buvo pastatyti šitie kryžiai. Nesenai vienas anglų dienraštis kryžių kalną priskyrė prie šiurpiausių pasaulio vietų, kur niekas neišdrįstų praleisti naktį. Gaila, kad straipsnio autorius negirdėjo, kad čia daugelis kryžių kaip tik buvo pastatyta naktimis. Šiurpiausia yra ten, kur nėra Dievo. Te prakalbina mus, susirinkusius prie kryžių kalno, mišiose girdėtas Dievo žodis. Skaičių knyga pasakoja apie žmonės keliaujančius į laisvę, bet pavargusius ir nusivylusius. Jų kelionės kryžius buvo labai sunkus ir jie priekaištavo Mozei, kad galėjo numirti ir Egipte, kam reikėjo juos išvesti į tyrus, kur nėra vandens, o valgis kelia šleikštulį. Kaip šiuo atveju neprisiminus ir dabarties gyvenimo nusivylusių žmonės, kuriems atrodo, kad laisvė jiems nieko gero netnešė. Dabarties gyvenimas jiems yra kaip tas prieskas valgis dykumoje. Tik gyvačių gėlėmi izraeliečiai susivokė, jog jie buvo nedėkingi Dievui už ištrūkimą iš vergovės ir prašė Mozę užtarti juos prieš Dievą. Tuomet Mozė ant vėliavos koto iškėlė varinę gyvatę, į kurią pažvelgė į geltieji likdavo gyvi. Jėzus, priminęs Nikodemui šį pasakojimą apie keliaujančią ir maištaujančią tautą dykumoje, pranašiškai paskelbė, kad kaip Mozė dykumoje iškėlė žaltį, taip turi būti iškeltas ir žmogaus sūnus, kad kiekvienas, kas jį tiki, turėtų amžinai gyvenimą. Jėzus tvirtino, kad Dievas labai myli žmonės ir nori, kad nei vienas nepražūtų. Dievas taip pamilo pasaulį, jog atidavė savo vienatinį sūnų, kad kiekvienas, kuris jį tiki, nepražūtų, bet turėtų amžinai gyvenimą. Apaštalas Paulius paaiškina, ką dėl mūsų padarė Jėzus. Jis apiplėšė pat save, prisiimdamas tarno išvaizdą ir tapdamas panašus į žmones. Jis nusižemino, tapdamas klusnus iki mirties, iki kryžiaus mirties. Už tai Dievas jį išaukštino, kad Jėzaus vardui priklauptų kiekvienas kelias danguje, žemėje ir po žeme, ir kiekvienos lūpos Dievo Tėvo šlovį išpažintų. Jėzus Kristus yra viešpats. Mes šiandien susirinkome čia prie kryžių kalno nusilenkti mus pamilusiam ir už mus savo gyvybę ant kryžiaus paukojusiam mūsų viešpačiui. Kryžių kalnas – tai Lietuvos žmonių tikėjimo kalnas. Be tikėjimo čia neatsirado nei vieno net mažiausio kryželio. Nebent vienas kitas žmogus būtų palikęs kryželį mąstydamas, kad jei jis nepadės, tai tikriausiai ir nepakenks. Dauguma žmonių, čia stačiusių kryžius, turėjo gilų tikėjimą,
ir savo gyvenimą buvo patikėję Dievui, todėl statydami kryžių dėkojo Dievui, kad apvaizda juos per didelius išbandymus pervedė ir padėjo pasiekti tikslą. Jeigu mes dažniau su tikėjimu ir meilė žvelgtume į kryžių, į nukryžiuotąjį, be jokios abejonės būtume stipresni pakelti mus laikas nuo laiko užgriūvančias negandas. Būtume ir išmintingesni, nes nelauktume dovanų, bet eitume atsakingos laisvės keliu. Kryžių kalnas – tai Lietuvos žmonių vilties kalnas. Dar daugelis iš mūsų mename, kaip ant šio kalno kryžiai okupanto buvo negailestingai sunaikinti. Ir tai buvo padaryta kelis kartus. Galima buvo sunaikinti medinius, net akmeninius kryžius, paverčiant juos į kelių skaldą. Tačiau neįmanoma buvo sunaikinti žmonių širdyse tikėjimą ir viltį. Anuomet stačiusieji naujus kryžius ant nusiaubto kalno turėjo tą tikėjimą ir viltį. Jie tikėjo, kad melas ir prievarta niekuomet netarė paskutinio žodžio. Paskutinis žodis priklauso Dievui. Stačiusieji kryžius tikėjo, kad kada nors prievartos imperija žlugs ir Lietuva bus laisva. Ta viltis būdavo perduodama su motinos pienu, su tikybos pirmamoksliu ir su kasdien daromu kryžiaus ženklu. Kryžių kalnas kalba ne apie mirtį, bet gyvenimą. Kryžius yra nesuprantamas, kartais net baisus prietaringam ar netikinčiam žmogui. Mumsgi tikintiesiems jis kalba apie prisikėlimą, apie gyvenimą, kurio niekas negali iš mūsų atimti. Tačiau už šį gyvenimą reikia kasdien kovoti drauge su Jėzumi. Jis tik tam liko su mumis Evangelijos puslapiuose, kad nuolat primintų apie laukiantį gyvenimą. Jis mus maitina savo eucharistiniu kūnu ir krauju, kad nepavargtume ir nepradėtume ilgėtis Egipto svogūnų ir mėsos. Kryžių kalnas yra Lietuvos žmonių laisvės kalnas. Savo apsilankymo Lietuvoje dešimtmečio proga popiežius Jonas Paulius II rašė: ar galėčiau nesijaudinti prisimindamas kryžių kalną? Ši įtaigi vieta Lietuvos krikščionims primena visos tautos ugningą tikėjimo liudijimą, tautos, besiriminčios pagrindiniu Dievo meilės žmoniai simboliu – meilė, iki galo apreikšta Jėzaus Kristaus kančia, mirtimi ir prisikėlimu. Tie kryžiai primena mums siaubingus išbandymus, kuriuos teko patirti lietuviams sunkiausiais istorijos laikotarpiais. Būtent tuomet prie Šiaulių stovintys kryžiai tapdavo neįsenkiančiu vidinės galios šaltiniu, leidusiu toliau priešintis, viliantis geresnės ateities. Kai kunigas Algirdas Mocius ir daugelis kitų žmonių ant savo pečių nešė ar vežė kryžius į šį kalną, jų žingsniai vedė į Lietuvos laisvę. Jie savo širdyse, jie Lietuvos širdyje kūreno laisvės ugnį, kuri vieną dieną galingai suliepsnojo, priversdama nelaisvės nešėjus
pasitraukti iš Lietuvos su savo tankais ir balistinėmis raketomis. Šiandien už visus ir už viską dėkojame Dievui ir prašome šviesos bei stiprybės nedėjoti sutinkant sunkumus, bet Dievui padedant statyti tikinčią, mylinčią ir viltimi gyvenančią Lietuvą. Amen. Šiais pasvestojo gyvenimo Dievui laiku dabar kviečiu pašvestojo gyvenimo seseris ir brolius čia arčiau atnaujinti pažadus tą dieną, kada jūs sudėjote į Dievo rankas į bažnyčią. Melskimės broliai seserys ištvermingo ryšto davėję Dievą už šiuos jo tarnus ir tarnaitės, kurie šiandien bažnyčios akivaizdoje trokšta atnaujinti savo įžadus. Pažvelk, meldžiame viešpatie, šiuos savo tarnus ir tarnaitės, kuriuos savo apvaizdą pašaukė į evangelinį tobulumą ir gailestingai suteik, kad ištvermingai eitų tavo meilės keliu, kuri ryštingai pradėjo per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Aš, Jėzaus vyras, visagalio gailestingojo Dievo šauktas ir šventosios dvasios įkvėpimo, jo paskatintas savo gyvenimu ištikimai sekti Kristų, čia esančių brolių ir seserų akivaizdoje atnaujinu ryštą mylėti Dievą visą širdimi, visą sielą, visų protų, visomis jėgomis. Pažadu. Amen. Atnaujinu skaistumo, neturto ir klusnumo įžadus pagal savo vienuolijos regulą. Pažadu. Amen. Visa širdimi atsiduodu savo bendruomenį, kad šventosios dvasios malonė ir palaimintosios mergelės Marijos pagalba, tarnaudamas Dievui ir bažnyčiai, siekčiau tobulos meilės. Pažadu. Amen. Tikiu į vieną Dievą, visagalį Tėvą, dangaus ir žemės, regmiuosius ir neregmiuosius visatos kūrėją. Tikiu į vieną viešpatį Jėzų Kristų, vienatinį Dievų Sūnų, prieš visus amžius gimusį Tėvo, Dievą iš Dievo, šviesą iš šviesos, tikrą Dievą iš tikro Dievo, gimusį, bet nesukurtą, esantį vienos prigimti su Tėvu. Per jį visa yra padaryta, jis dėl mūsų žmonių, dėl mūsų išganimo, nužengi iš dangaus, šventosios vasios veikimų, priemi kūną iš mergelės Marijos ir tapo žmogumi. Baldam Poncijo Pilotui, jis dėl mūsų buvo prikaltas prie kryžiaus, nukankintas ir palaidotas, kai šventajame rašte išpranaušalta,
trečią dieną prisikėlė iš numirusių, įžengė į dangų ir sėdi Dievo tėvo dešinėje. Jis vėl garbinga, jei ateis gyvųjų ir mirusiųjų teisti ir viešpataus per amžius. Tikiu šventąja dvasia, viešpatį gavintoja, kylančią iš tėvo ir sūnaus, su tėvu ir sūnumi garbinama ir šlovinama. Kalbėjusia per pranašus, tikiu vieną šventą visuotinę apaštalinę bažnyčią, pripažįstu vieną Kristą nuodėmes atleisti, laikiu mirusiųjų prisikėlimu ir būsimu amžinojo gyvenimo. Amen. Brangieji, Kristus savo mirtimi ant kryžiaus atverė šaltinį visai žmonijai. Todėl kreipkimės ir Kristų su didžiu pasitikėjimu. Visi išklausimus viešpatie. Viešpatie Jėzau Kristau, laimink šventąjį tėvą Pranciškų, visada drąsiai liudijantį kryžiaus paslaptį visai žmonijai. Viešpatie Jėzau Kristau, laiminka apaštalinį nuncijų, vyskupus ir kunigus, kad jie uoliai skelbtų išganingai tavo tikėjimą. Išklausyk mus, viešpatie. Meldžiame už visus pašvestojo gyvenimo brolius ir seseris, sekančius skaistų, neturtingą ir klusnų Jėzų Kristų, tegul jų pranašiškas liudijimas pažadina bažnyčioje meilę evangeliniams patarimams. Išklausyk mus, viešpatie. Viešpatie, laimink besertinantį pasaulio vyskupų sinodą, skirtą šeimų problemoms, kad šventoji dvasia suteiktų išminties priimant sprendimus. Išklausyk mus, viešpatie. Viešpatie Jėzau Kristau, laimink Lietuvos prezidentą, valstybės vadovus ir Seimą, bei Šiaulių miestų ir rajonų savivaldybės darbuotojus, kad jie sugebėtų darbuotis didesniai Dievo garbei ir žmonių geroviai. Išklausyk mus, viešpatie. Viešpatie Jėzau Kristau, tu nori, kad susituokusieji gyventų tiesoje ir meilėje, todėl meldžiame gydančios malonės besiskiriantiems ir išsiskyrusioms šeimoms. Išklausyk mus, viešpatie. Viešpatie Jėzau Kristau, tegul mūsų šeimos su meilė pasitinka kiekvieną kūdikį, saugo ir auklėja savo vaikus, skiepydamos jiems Dievo ir žmonių meilę. Išklausyk mus, viešpatie. Viešpatie Jėzau, meldžiame altoriaus garbės Dievo tarnaitei Barborai Žagarietei bei kitiems to vertiems mūsų tautiečiams. Išklausyk mus, viešpatie. Gerasis ir galistingas Dieve, išklausyk mus, visi meldžiausius prie įskanintojo kryžiaus slėpinių, globok mus džiaugsmo ir išskausmos valandomis ir savo šventojo kryžiumi tolignuo mūsų visas negandas, kad visi saugiai pasistumė anžinybės uostą, tu gyveni ir išpatauji per amžius. Išklausę Dievo žodį, dabar parengsime altorių kaip stalą viešpatės vakarieniai atminti. Paukoti Dievui ir pašventinti atnešime duonos ir vyno dovanas, mūsų gyvenimo simbolius. Duona ir vyną atnešame sudėti ant altoriaus. Tai žmogaus ir žemės darbo ir poilsio, kasdienybės ir šventės, prakaito ir džiaugsmo, gyvybės ir augimo, kūno ir dvasios, mūsų unikalaus skirtingumo, bažnyčios brolių ir seserų vienybės ženklai. Tavo dvasia, o mūsų Dieve, padarys šias dovanas gyvenimo beribų valgiu. Tavo Sūnaus, mūsų viešpaties, Jėzaus Kristaus kūnu ir krauju. Lašelis vandens vyno taurėje, mūsų vienybė su Dievu, ir mūsų pašventinimo Kristuje išraiška. Atnešus aukas ir jas paukojus,
bus smilkama ir smilkalai kaip kvapus dūmai. Tai mūsų dovanos ir mūsų malda ir mūsų gyvenimas simboliškai kyla į dangų prie viešpaties sosto. Tegul Dievas priima mūsų dovanas ir laimina mus ir mūsų gyvenimus. Kaip kvapus smilkalų dūmai, taip ir mūsų maldos, ir mūsų malda, ir mūsų gyvenimas tekyla į dangų prie Dievo sosto. Smilkomos ant altoriaus sudėtos mūsų dovanos ir mums vadovaujantis vyskupas, vyskupai ir kunigai, ir visas šis krikščionių susirinkimas. Juk kiekvienas iš mūsų esame išrinktoji giminė, karališkoji kunigystė, šventoji tauta, liaudis, kurią Dievas yra įsigijęs savo sūnaus krauju. Vienykimės ir mes prie šio veiksmo vienijančio čia esančius ir kiekvieną, kuris prie televizijos ekrano dalyvauja šioje Eucharistijoje. Galis Dievas tėvas malonė priimtų mano ir jūsų auką. Priima viešpats iš tavo rankų šią auką, tegul įteikia jam garbę ir šlovę, o mums ir visai bažnyčiai dvasinę naudą. Melskimės, te nuvalo viešpatį mūsų kaltes į auką, kurį ant kryžiaus aukūro išpirko viso pasaulio kaltybę.
Prašau per Kristų mūsų viešpatį. Pies pasūdžių. Kad iš ten prisikeltų gyvybė, iš kur mirtis kilo, ir kas nuodėmės medžių nugalėjusi, suvežiotoja, apirkimų medžių nugalėtų mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Per jį tapo didybė šlovinai, angelai ir arkangelai, o su jais kerubinai, serafinai, šventųjų minios, Tau reskia diokšminga, sa tapire šlovės. Leiks ir mums, meldėme prie jų prisidėti, draugė su jais, nulankė tau gyvoti. Tikrai tu viešpatį šventas, tu šventumų šaltinis, todėl tave prašau iš šventosios vasijos galia pasventi šias atnašas, kad jos mums taptų mūsų viešpatys Jėzus Kristus kūnų ir krauju, kai savo nūrų turėjo būti čia išduotas, jis paėmė duoną, dėkodamas ją laužė ir davė savo mokiniams tardamas. Imkite. Imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jus atiduodamas. Tai po vakarienės jis paėmęs ir taurę vyno, vėl dėkodamas davė mokiniams tardamas. Imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jus ir visus išliejamos nuodėmėms atleisti. Tai darykite mano atminimui.
tikėjimų paslaptį. Mes skelbėme viešpatį tavo mirtį ir išpažįstame tavo prisikėlimą, laukiame tavęs atėjimą. Minėdami jo mirtį ir prisikėlimą, mes tau viešpatį aukojame gyvenimo duoną ir išganimo taurę. Dėkojame tau, kad pašaukei mus tarnauti tavo akivaizdoje. Karštai maldaujame, kad mūsų Kristaus kūno ir kraujo aukos dalyvius šventoji dvasia sutelktų vienybėn. Atmink viešpatie savo bažnyčią plačiajame pasaulyje, ugdyk jo tobulą meilę, globok mūsų popiežių Pranciškų, mane neverta savo tarną, visus vyskupus, kunigus ir visą atpirktąją žmoniją. Atmink mirusius mūsų tikėjimo brolius ir seseris, kurie užmigo su viltimi prisikelti, ir visiems tavo malonėje baigusiems žemės kelionę, leisk išvysti tavo šviesų į veidą. Pasigailėk meldžiame mūsų visų ir leisk mums draugės su šventąja Dievo gimdytoje mergele Marija, su šventuoju Juozapu jos sužadėtiniu, su palaimintais apaštalais ir visais šventaisiais, turėti dalį amžinajame gyvenime ir garbinti tave bei šlovinti per tavo sūnų Jėzų Kristų. Apaštalas Paulius mus išmokė suvokti, kad Dievas atsiuntė į mūsų širdį savo sūnaus dvasę, kurioje šaukiame Abba Tėve. Todėl ir mes kartu dabar visi tariame Tėve mūsų. Viešpatį nuo visokių blogių, suteik ramybę mūsų laikams, galestingai padėk, kad mes iš nuodėmių išvaduoti ir nuo neramumų apsaugoti, su palaiminga viltimi lauktume, mūsų išganytojo Jėzau Kristaus ateinu. Tavo valdžia. Viešpatį Jėzau Kristau, tu savo paštalans esi pasakęs, aš palieku jums ramybę. Duodu jums savo ramybę, žiūrėk tad ne mūsų nuodėmių, o savosius bažnyčios tikėjimų. Ir tu suteikia žadėtą ramybę ir vienybę, tu gyvenė iš viešpatauji per amžius. Amen. Viešpatys ramybė visada telydi jūs. Telydi ir tave. Palinkėkite vieni kitiems ramybės. Norisi visus sveikinti tuo pačiu prisikėlusio viešpaties pasveikinimu. Ramybė jums. Visokios gerovės linkime vieni kitiems. Esu su jumis per visas dienas iki pasaulio pabaigos, sako viešpats. Kai viešpats su mumis, mes klidini ramybės. Toj bus laužoma duona, kad jie visi galėtume būti apdalinti. Kad pasisotintume savo viešpaties kūnu, ir jo dvasios būtume pripildyti. Mes neverti šio pokylio laimės, bet Dievo žodis skelbia ramybę savo žmonėms,
savo bičiuliams. Dievas pasigaili, o mes priimkime jo ramybę. Tai Dievo avinėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes, laimingi, kurie yra pakviesti avinėlių puotą. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitum į mano širdį, bet į tavo šlovę ir mano sielą pasiliks. Čia esantis kryžių kalne maitinasi Dievo duota duona. Tai komunijos laikas. Tai mūsų vienybės, mūsų bendrumo, mūsų unikalios vienybės kiekvieno mūsų skirtingume valanda. Šitaip telkiama bažnyčia. Senųjų amžių bažnyčios tėvas yra sakęs, kaip laukose surinkti grūdai tampa duona, taip mes daugelis tampame vienas kūnas bažnyčia. Čia esantis valgo tik sulaužytą duoną. Šitaip atsiliepiama į viešpaties kvietimą. Imkite ir valgykite, tai mano kūnas, kuris už jus atiduodamas. Tai darykite mano atminimui. Kartu su apaštalu Pauliu tariame, kada tik valgome šitą duoną ir geriame iš šios taurės, mes skelbiame viešpaties mirtį, kol jis ateis. Mes, kiekvienas neverti šio pokylio laimės, bet Dievo žodis skelbia ramybę savo žmonėms, savo bičiuliams. Esantis kryžių kalne priima mūsų viešpaties Jėzaus kūną į savo širdis, priimame ir mes dvasiniu būdu dalyvaudami šioje Eucharistijoje Lietuvos televizijos dėka. Šiemet švenčiami kryžių kalno atlaidai kiekvienam iš mūsų yra labai svarbus. Šiandien mes prisimename ir kaip matome televizijos ekranuose pašvestuosius brolius ir seseris, kurie ypatingų būdų atsiliepė į kryžiaus kvietimą, į viešpaties kvietimą sek paskui mane, sek ir nesidairyk atgal. Kol kryžių kalne esantys žmonės priima viešpatį į savo širdį, kiekvienas iš mūsų dalyvaujantis šioje Eucharistijoje televizijos dėka, pabandykime trumpam pasižiūrėti, kas yra mūsų broliai ir seserys, kurie savo gyvenimą aukoja viešpačiui. Antrasis Vatikano susirinkimas, kalbėdamas apie artimiau sekančius Kristumi, turi galvoje tuos, kurie gavę specialų pašaukimą ir ypatingų malonės dovanų, yra kviečiami tarsi iš naujo įgyvendinti istorijoje Jėzaus planą. Prisiimant tuos nusiteikimus ir elgesio manierą, kurie buvo būdingi jo gyvenimui ir kuriuos bažnyčia sutraukė į tris evangelinius patarimus. Todėl neįmanoma evangelinių patarimų teisingai suprasti, nesiejant jų su Kristumi. Bet kuris kitas jų aiškinimas vestų į dalinį siaurą arba netgi klaidingą jų supratimą. Vienas iš pavyzdžių tradicinis, ypač praeityje paplitęs požiūris, kad įžadai yra gerų dalykų atsižadėjimas, paukojimas iš meilės Dievui. Šiame požiūrėje yra tiesos, tačiau jo dviprasmiškumas iškyla tada,
kai perdėtai pradedama aukštinti atsižadėjimo vertė. Kitaip sakant, pernelyg didelis svoris suteikiamas priemoniai, o tikslas – meilė – yra nuvertinama. Tuo būdu iš akių išleidžiamas pozityvus teologinis evangelinio patarimo aspektas – naujas gyvenimas Kristuje. Juk vienuolinis neturtas nėra vien tik atsisakymas teisės savarankiškai tvarkyti savo turtus, bet nuolatinės pastangos nukreipti jos karalystės kūrimui ir dar daugiau – troškimas būti pripildytų dieviškais turtais. Lygiai taip pat skaistumo įžadas – tai neatsižadėjimas savo jausmų, bet siekimas savo jausmų pasaulį atverti Dievui, vieninteliam galinčiam užpildyti žmogaus vienatvę. Tuo būdu skaistumas tampa atvirumo kitiems šaltiniu ir padeda kurti tarpusavio santykius, pagristus esminių dalykų – žmogaus ryšių su Dievu. Pagaliau klusnumo įžadas nėra vien tik atsižadėjimas teisės savarankiškai apsispręsti ir planuoti savo gyvenimą. Vienuolinis klusnumas – tai pasidavimas Dievo valiai, kuri pasireiškia per tarpininkus, ir gyvenimas Dievo Sūnaus nusiteikimu, kuriam Tėvo valia buvo svarbiau už viską. Šiandien mūsų epocha aukština laisvę, orumą, visapusišką žmogaus vystimasi, individų įsitvirtinimo kultūrą. Susidūrus su šiomis kultūrinėmis vertybėmis, buvo mėginama kitaip įteisinti ir pateisinti įžadus. Žinoma, šioje įžadų sampratoje yra šis tas ir tiesos. Bet, brangus broliai ir seserys, šiandien dalyvaujantį šiuose kryžių kalno atlaiduose, evangelinis patarimų laikymasis negali suprastas būti vien kaip savo būties įprasminimas. Tai yra šis tas daugiau. Kai priima čia kryžių kalne žmonės švenčiausiai sakramentą, mes taip pat prie Lietuvos televizijos ekrano mintyse pasimelskime už savo šeimas, už savo artimuosius. Ypatingu būdu šiais metais prisiminkime pašvestus brolius ir seseris, kad jie būtų ištikimi ir būtų tuo, kuo turi būti. Šiek tiek kartu vienybėje, klausydamiesi nuostabaus giedojimo, dabar visi kartu būkime Viešpaties bendrystėje.
Nuoširdžiai dėkojame Lietuvos televizijai už galimybę kartu švęsti šią Eucharistiją čia, Kryžių kalne. O aš, kunigas Tadas, sakau iki pasimatymo kitais metais. Tai kryžiaus paslaptis lydi mus visą gyvenimą. Sudie, mėly Lietuvos televizijos žiūrovai.